Labą vakarą, čia Delfi iš esmės, aš žurnalistas Aurimas Perednis. Andrius Tapinas atskleidė, kaip savivaldybių tarybų nariai piktnaudžiauja, galimai piktnaudžiauja ir nesažiningai naudojasi jiems skiriamom išmokom, ypač išmokom, kurios skiriamos už kurą. Dėl to prokurorai specialiųjų tyrimų tarnyba ėmėsi veiksmų, kuo baigsis šis skandalas ir kodėl jis kilo, apie tai kalbėsime su Andriumi Tapinu, visuomenininku ir Laisvės televizijos įkūrėju. Sveiki. Sveiki, gyvi Aurimai. Sveiki. Andriau, gal pradėkim nuo pradžių, šiek tiek iš toliau, bet vis dėlto kai kuriems žmonėm, matau ir komentaruose, kyla tas klausimas. Tai kas čia atsitiko, kodėl Andrius Tapinas štai staiga nei iš šio, nei iš to ėmėsi purtyti savivaldybių tarybų narius? Na, nutiko rinkimai debatai Neringos savivaldybėje ir tiesiog man po akim pasitaikė toks savivaldybės atliktas auditas, kuris buvo audituojama būtent iš išmokos Neringos tarybos narių. Tas auditas buvo šiek toks kreivokas, subjektyvus, kažkaip orientuotas tik į opozicijos politikus. Bet ten buvo labai įdomių atvejų, kai labai brangiai nuomojamėsi kompiuteriai, kai perkami labai daug laikmenų ir panašiai, nu, tai aš pradėjau domėtis giliau. Pamačiau, kad tie kompiuteriai yra perkami iš draugų įmonių, kad tikrai nesveikos kainos. Tuo pačiu pamačiau, kad valdantieji Neringoje važinėja tikrai labai didelės sumas ir atstumus su kuro išlaidomis, ko auditas nepastebėjo arba neanalizavo. Ir mes tą aptarinėjom su Neringos valdžia per debatus ir po to aš įsigilinau, padariau straipsnį ir po to pagalvojau, kad reiktų pasižiūrėti, kaip atrodo kitos savivaldybės. Juk Neringa negali būti tokia viena sala, kad visur viskas tvarkoj, o pas juos čia vienintelius taip vyksta toks piktnaudžiavimas. Nes prasidėjo ikiteisminis tyrimas Neringoje. Na ir tada pradėjom, susiskaičiavau tas visas savivaldybės pagal išmokų dydžius. Nustebau sužinojęs, kad yra 25 kartai skirtumas, tarp pavyzdžiui, Plungėje išmokom ir Kaune. Yra 25 kartų skirtumų. Na ir tada ėmiau didžiausias išmokas gaunančias savivaldybės ir pradėjau prašyti jų dokumentų. Na arba įsisuko visa šita epopėja. Pirmosios savivaldybės pradėjo man siūsti dokumentus. Na ir tada pamatėm, kad ten yra didžiulis chaosas, didžiulis neūkiškumas, piknaudžiavimas ir turbūt šita istorija sprogo labiausiai po Pagėgių, kur iš 17 tarybos narių turbūt faktiškai visi kombinavo vienai par kitaip. Jeigu kūra, tai kūra, jeigu automobilio nuoma iš savęs paties, iš savo įmonės, tai automobilio nuoma, jeigu slėpti kompiuterinės įrangos arba telefonų įsigijimą, ko negali daryti tarybos nariai, pakišinėt po mobilio ryšio išlaidom, taip galima, galima per kanceliarinės, žodžiu, pamatėm krūvą visokiausių, tiesiog fantasmagoriškų būdų, tai turbūt top keli būdai, tai yra, aišku, Pagėgių vicemerės pateikti kūro čekiai, kuriuose matosi, kad jis atsiskaityta 37 skirtingom kortelėm vien per 22 metus, aš jau giliau nebejau, nes jau pakanka, jau ir to. Na, Mažeikiuose... Kortelėm, tai reiškia skirtingų savininkų tų kortelių. Taip. Tai čia viskas, ta schema yra pakankamai paprasta. Yra, matyt, komerciniai kažkokie santykiai su degalinės operatorė, nes beveik visą laiką ta pati degalinės operatorė tuos čekius ją ir išmušinėjo. Tai tie čekiai yra pateikiami vicemeriai ir vicemerė pateikia juos kaip savus. Kitas tarybos narys cisternomis pylėsi kūrą. Cisternomis. Kai mes paskambinam ir paklausėm, o kur jis tą kūrą naudoja, tai jisai bandė paaiškinti, kad jis turi būtą Palangoje ir dėl to jam reikia daug labai kūro. Na ir tie paaiškinimai tokie keisti. Pavyzdžiui, Šilutėje mes pastebėjom, kad iš draugo įmonės tarybos narys už 8000 eurų, nu, plus minus 8000 eurų, prisipirko kanceliarinių išlaidų. Ir jis tai atseit prisipirko. Ir jis tai daro po 30, po 40 kartų per mėnesį. Čekius jam išmuša, tai yra dienų, kai jisai ten 9 kartus ateina į tą parduotuvę, atseit. Kai mes jo paklausėm, tai jisai taip tikrai, nu, neraudonuodamas, sako, nu, aš einu iš darbo ir visu užsuku į tą, tai tušinuką nusiperku, tai ten dar kažko, tai dar kažko. Nu, ir čekiai yra išmušti pagal numerius viens po kito, tai akivaizdu, kad draugas susirinkinėjo tuos čekius ir jam tiesiog atidavė, kad jie galėtų kompensuoti. Tai tokias problemas, aš manau, matysime dar krūvoj kitų savivaldybių. Buvo toksai periodas, kai savivaldybės pradėjo blokuoti mane ir neduoti informacijos.
Tada iškeliavo teisinės pretenzijos ir dabar, vat, šiandien, Aurimai, aš jau matau, kaip tvarkosi šitie reikalai ir tos savivaldybės, suprasdamos, kad kitas žingsnis bus teisminiai procesai, kuriuos jie tikrai pralaimės, tai jos keičia Informaciją tą pateikė, poziciją. tame tarpe ir Jonava, su kurios meru čia jūs taip polemikoje ne vienoje jau buvot. Ar dar Jonava tyli? Ne, Jonava dar ne. Jonava dar ne, meras Sinkevičius, kuris yra savivaldybės asociacijos prezidentas, visose įmanomose žiniasklaidos priemonėse prisiekinėja, kad jau tuoj bus, turi krūvą paaiškinimų, kodėl dar nepateikė. Nu, jau praėjo nuo pirminio mūsų susirašinėjimo, praėjo 1,5 mėnesio, nuo pirminio prašymo pateikti konkrečių tarybos narių dokumentus, įskaitant ir patį merą Sinkevičių. Praėjo lygiai mėnuo šiandien. Nors įstatymas numato taip atlikti per 7 dienas. Tai, na, dar palauksim, turbūt iki kitos savaitės pradžios, ir jeigu mus toliau Jonava vedžios už nosies, tai tada turbūt bus pirminis variantas su teisminiu ieškiniu. Nes netgi iš Kauno mes gavom pirminį informaciją, kur tylėjo jau labai ilgai. Koks tikslas jūsų ir komandos, Andriau, kad žmonės geriau suprastų? Jūs siekiate, nežinau, nubausti kaltuosius, patraukti juos atsakomybę, ar tiesiog, na, žinot, per parodymą vieno kito atveju inicijuoti sisteminius pokyčius? Koks yra galutinis rezultatas? Lietuvoje teisingumą vykdo, ačiū Dievui, ne žurnalistai, ne visuomenininkai, o teisėsauga. Tai jie spręs, kaip bausti, ar bausti ir panašiai. Mūsų tikslas yra trejopas. Iš tikrųjų, perduoti mums sukėlusius įtarimus, dokumentus ir mūsų tyrimo rezultatus teisėsaugai, tą ir darom. Antras, kartu su teisėsauga, na, stengtis, kad tie pinigai būtų grąžinti, kurie yra, mano galva, neteisėtai pasisavinti. Trečias, kad būtų vykdomos įstatyminės pataisos, kurios nebeleistų tokiem dalykam kartotis, nes visi sutinka, kad taip nebegali būti. Visi sutinka. Ir merai sutinka, ir savivaldybių asociacija sutinka, ir Seimo nariai sutinka. Visi sutinka. Na ir ketvirtas, kas jau matau, kad vyksta, tai yra viešumo pavyzdžių, nes viešumas tikrai yra dabar didžiulis. Tiem žmonėm turėtų būti labai gėda savo miestelėje vaikščiot gatvėmis. Ir aš matau, kaip tai jau veikia. Todėl, kad 2023 vasarį Ukmergės rajono tarybos nariai 23 iš 24 pasinaudojo pilnomis išmokomis. Kur? O balandį jau tą padarė tik 7 tarybos nariai, kaip viskas prasidėjo va, šitą mėnesį. Tai reiškia, jau mažėja labai smarkiai noras susirinkinėti pilnas išmokas iš tarybos biudžeto, iš rajono biudžeto ir ieškot būdų, kaip jas pateisinti. Vitalijus Mitrofanovas prie mūsų prisijungė, Akmenės meras ir taip pat savivaldybių asociacijos narys. Vitalijus, sveiki. Labą vakarą. Na, girdit ir skaitot ir matot, kas vyksta, ir turbūt sutiktumėt, kad dėl to, kad problema tikrai yra dramblys kambaryje ir tas neskaidrumo mastas, kurį viešina kolegos, yra vienur didesnis, kitur mažesnis. Iš kur tai, iš nekontroliajimumo, iš savanaudiškumo žmonių, iš kur visa tai gimė, kaip jums atrodo? Mano vaidmuo toks labiau dabar čia turėtų būti advokato vaidmuo ir pateisinimo, nes, sakykime, kai yra kažkoksai nustatomas galimas sisteminis pažeidimas ar galų galia teisės. Tiesą sakant, nežinau, jūs ginsit, smerksit jo, čia tai, prieš laidą, mes dėl to nesitarėm. Tiesiog norisi paaiškinti, pavyzdžiui, kaip ir gerbiamas Andrius nustatė, kodėl tarp savivaldybių 40 kartų skirtumas, ne? Ar ne 25 kartai buvo, man atrodo. Jo, tai aš noriu kelti, kad visų pirma klausimas, ar kalti ar nekalti, labai teisingai pasakyta, tai sprendžia teisėsauga. Nors man dabar kai kur girdisi jau, kad, nu, žinote, visi savivaldoj vagys, tai čia yra sena tvarka, kaip pasipelnyti ir taip toliau. Bet reikia žiūrėti gal giliau, visų pirma, tai yra savivaldos teisė, ne? Tai, sakykime, kiekviena savivalda nusistato tam tikro apmokėjimo už darbą ir apmokėjimo už veiklą. Tai tarybos pati narys, taryba nusistato, sakykime, taip, taryba. Pati taip, reglamente. Taip. Yra įstatymo ribos, sakykime, ir čia įvairi praktika buvo, aš galiu pasakyti, tam tikrų kanceliarinių panaudojimo kažkokių tokių kartais išeinančių iš ribų neprotingų, sakykime, pateisinimo dokumentų. Mes irgi jautėme, 2015 metais mūsų savivaldybėje netgi kontrolės tarnyba atliko irgi auditą, nustatė įvairių irgi tų pačių galimų, kai dabar yra kai kuriuose savivaldybėse ir mašinų naudojama iš savo įmonių.
ar pažymų knygučių 100, sakykime. Ir tada kontrolės tarnyba mum atliko tam tikros pataisos, rekomendacijos, kas turi būti. Gal tai nebuvo irgi iki galo. Bet prie ko aš linkstu, kad vis dėlto tarybos nario, šiandien tarybos narys Lietuvoje, jisai toksai nėra apibrėžtas. Jisai nėra po politiko kaip valstybės tarnautojo stogų, kai tarkim merai, vicemerai, tai yra kaip politikai, ne Seimo nariai, nors tarybos, tarybos narys politikas turbūt įstatymo prasme. Bet jisai, ta prasme, yra toksai kaip čia pajokavus būrelio narys, ne, savotiškas, jisai neturi... Prezidentas Nausėda sakė, maždaug užklasinė veikla čia kažkokia. Tai ir dažnai tai buvo traktuojama gal ir pradžioj, kad, nu, žiūrėkit, nieks jūs ten nevaro, jūs eikit atstovauti savo bendruomenėm ir taip toliau. Aišku, pasikeitė laikai, aš dar atsimenu krizės 9 metų, kai pas mūsų valdybės administracijoje penktadieniais kas antrą nedirbom. Ta prasme, negaudavom atlyginimą, neapmokamų. Arba ėjom neapmokamų. Krizė Lietuvoje valstybė. Ir aš nemanau, kad dabar tai galima būtų padaryti, nes, nu, tiesiog mentalitetas pasikeitė. Mes matome... Jūs, Vitalijau, norit pasakyti, kad situacija pagimdė tas neaiškumas statuso kažkaip, ar kur yra problemos esmė? Vienas dalykas, nes ką aš noriu pasakyti, kur skirtumai. Tai, nežinau, ar gerbiamas Andrius analizavo, kad ten, kur didelios tarybos nario kanceliarinių išmokus dydis, kuris nustatomas reglamente, ten vienas MMA, pas mūsų savivaldybėje 0,45 MMA, yra labai mažas valandų darbo skaičius. Tarybos nario veikla apmokama irgi kaip ir už veiklą valandinę apmokėjimą turi, kur tu gali nusistatyti dabar naujam įstatymę, tarp kitko labai įdomiai. Mes dabar nustatėm ribą, kad irgi nepiknaudžiautų, kad iki 30 valandų mums dabar vyriausybės atstovai rašo, kad jūs neturi to teisės daryti. Ir aš matau, kaip meras bus piknaudžiavimas. Ateis tarybos narys, kuris sakys, aš visose komitetuose dirbu, aš visose komisijose ir man prašau apmokėti 160 valandų, kas yra minimalus atlyginimas, tai yra vidutinis Lietuvos atlyginimas. Tai išeitų, kad už pilną darbo laiką tarybos narys gautų 1900 darbo užmokesčio. Tai jam ko gero kanceliarinių net nereikėtų. Tai va tas balansas, aš matau, kad kai kur gerbiami merai norėdami gal padaryti savivaldybei naudingiau, nustatydami mažesnį darbo užmokestį tarybos nariam, kad nereiktų mokėti sodras kitų išmokų, pasididino kanceliarinės. Tai savotiškas gavosi tam tikras, kaip sakykime, ne tik veiklos apmokėjimas, bet ir tarybos nario kažkoksai, toksai, sakykime, ne visada tu spėsi, visur tą čekį pasimt, kartais tu nulieki šakoti. Tai čia, sakot, ir gimė pati problema, vat, apie kurią dabar jo. Čia visi svarsto. Kiturgi, kur labai mažos tarybos nario išmokos, yra didelės valandinės, bet tai klausimas, ne, sakykime, o kas patenka po valandiniam, sakykime. Tai tas toks balansas ir gavosi, kad neiškumas pilka zona, o tai kaip vis dėlto turi būti atlyginama tarybos nariui už veiklą. Andrius, matau, nesutinka dėl tos... Jo, ir kas pagal įstatymą numatyta tarybos nario veiklai kaip kanceliarinės. Jeigu mes giliau, aš tikiuosi, ateity Andrius gal... Giliau, žinot, labai sudėtinga paskui tą atlygio sistemą visą skaičiuoti, bet Andriu, sutiktumėt su Vitaliju Mitrofanovu ir Jurgis... Aš analogiją pridėsiu truputį... Kalinauskinė, dar atsiprašau, prie mūsų Jurgis Razma, Seimo pirmasis vicepirmininkas. Labą vakarą. Labą vakarą. Ir Ingrida Kalinauskienė, Transparency International Lietuvos biuro vadovė. Mes jau čia pradėję diskutuoti ir Andrius Tapinas tiesiog įvedė mūsų problemą. Kas darosi, Vitalijus Mitrofanovas bando paaiškinti, iš kur ta problema atsirado, Andriu. Ne, tai viskas tvarkoja, aš suprantu Vitalijaus argumentaciją. Viskas gerai. Išskyrus vieną dalyką, kas yra negerai. Kad ir kokia bebūtų išlaidų padalinimo schema. Kad ir kokia būtų nedideli atlyginimai užklasinę veiklą. Tai neduoda teisės pažeidinėti įstatymus, tai neduoda vokti. Kad jeigu svetimas daiktas yra pridėtas ant stalo ir tu žinai, kad niekas nepamatys, kad tu jį paimsi, tai tu jo neimi, jeigu tu esi sąžiningas žmogus. Paprašysiu pašalinio garso, kas kažką yra, kol kas erdvėj pašalinio garso, tik išjungit, kad būtų kokybiškiau mūsų laidos žiūrovams. Andriu, prateskit. Nesukuria prielaidų vokt, sakykim, sakot, ta sistema. Deja, taip. Ta prasme, vokt, kombinuot, sukčiaut, ieškot pačių išradingiausių ir keiščiausių būdų, kaip tą padaryt. Ir tiesiog vienas tarybos narys norėjęs likti ne anoniminių, ne man sakė, bet sakė kitiem kolegoms, sako, iki šiol mes negalvojam, kad mes vagiam. Dabar mes galvojam. Tai aš nesakau, kad jie visi tarybos nariai jokiais būdais, kad net ir tie, kurie dabar yra užliekę, kad jie yra kažkokie ten kriminaliniai nusikaltėliai, recidyvistai ir taip toliau.
Bet yra, žinot, labai geras psichologinis toksai testas skirtas vaikam, kurie YouTube yra labai geri filmukai, kur tau padeda vaikui pyragėlį, vaiką vieną palieka ir sako, jeigu tu nesuvalgysi pyragėlio per 15 minučių, tu gausi 3 pyragėlius. Nu, kažkaip tai. Ir dauguma vaikų tą pyragėlį suvalgo, nors ir žino, kad jie gali gauti. Tai va čia yra labai panaši situacija. Pinigai yra paimti, paguli ant stalo, tu įsivaizduoji, kad jie tau jau visi priklauso, tau tik reikia juos įsisavinti. Tačiau taip nėra. Visi reglamentai sako, jie tau priklauso tiek, kiek tau reikia atlikti tarybos nario funkcijas. Ir va čia mes turim didelę bėdą. Nes niekaip tu nepateisinsi savo tarybos nario funkcijų, kad tu pravažinėjai atseit 150 tūkstančių kilometrų per kadenciją. Pagėgių meras Bendaravičius vakar bandė aiškinti, kad jisai per karantiną vežė kaukės iš Vilniaus į Pagėgius su savo automobiliu ir pats mokėjo už kurą. Nu, mes perinam į cirko lygmenį su tokiais pasiteisinimais. Jurgis Razma, Seimo vicepirmininkas, nustebino jūs šitį visi fokusai, liaudiškai kalbant, savivaldo ir tarybos narių visokios išmokos ir kaip jos naudojamos, ar ne? Manau, kad visus Lietuvos žmonės nustebino tie faktai, galbūt išskyrus tuos tarybos narius, kurie tai darė. Tikrai neįsivaizdavau, kad yra tokie mastai. Šiaip, nu, įstatymas šiai dienai, kuris galioja, jis yra parašytas sąžiningiem žmonėm, gerbiant savivaldos teises, paliekamą galimybę savivaldybei nusistatyti ir tų išmokų ribas, jeigu reikia reglamentui numatyti ir kai kurias kitas išlaidos, kur, sakykime, mes kaip įstatymų leidėjai galbūt nematom visų savivaldybės darbo vingrybių, bet dėja matom, kad tai išvirto į masinius piknaudžiavimus. Ir turim tikrai didžiulę bėdą savivaldoj, praktiškai rimta krizinė situacija, kokios dar nėra buvę turbūt. Ir nebus lengva iš jos išeiti, iš tikrųjų. Ir aišku, čia aš labai tikiuosi, kad vis dėlto savivaldybių tarybų nariai yra savi jėgų parodyti iniciatyvas, susitvarkyti tuos savo reglamentus, kad jie užtikrintų didesnį skaidrumą. Nes viską jie gali be jokių įstatymo keitimų. Gali nusistatyti padorias išmokų ribas, numatyti, kad tikrai būtų reikalaujami rimtų pagrindžiančių dokumentų. Na, aš neįsivaizdavau, kad išmokami pinigai pagal nevardinius čekius. Na, juk tarybos nario tas čekis už kūrą, iš esmės tas pats, kaip, sakykime, savivaldybės vairuotojas, kai atneša čekius už tarnybinį transportą. Nu, tai pabandytų jis sunešti iš 304 skirtingų kortelių susirinkęs degaliniai. Aš abejoju, ar toks vairuotojas dirbantis savivaldybėje gautų už tai pinigus, taip sakant. Na, bet kol kas aš gailo negirdžiu, kad savivaldybių tarybos darytų ką nors. Dabar o visi reaguos partijos, nes, žinot, čia beveik visų nu, partijų turbūt atstovai taip, par... yra... Taip. Partijos irgi galėtų, ir aš turiu menį ir savo partiją, galėtų būti aktyvesnės, bet nu, situacija yra ant tiek paprasta, kad galėtų savivaldybių tarybų nariai be jokių partijų. Juk pirštų yra parodyta, kur slypi problemos. Kas trukdo reglamente priimti punktą, kad būtų tos išlaidos kas ketvirtį viešinamos pakankamai detaliai. Žinoma, be smulkių čekiukų, bet bent jau pagal išlaidų kryptis. Kas trukdo padoresnės ribas nustatyti. Jeigu kai kurios savivaldybės išgyvena su 50 eurų tų išmokų, nu, čia jau per mažai, aš manau. Nu, nusistatykit kokie 150, 200 eurų, bet ne tūkstantis, kaip yra dabar. Tai nu, aš bent tokios reakcijos tikrai tikėčiausi iš savivaldybininko, kad būtų parodyta, kad situacija yra suvokta, kad norima tvarkytis. Žinoma, aš manau, mes įstatymę sugriežtinimus priimsim, bet nu, čia jau savivaldai tas garbės nedaro, jeigu paskui jie bus priversti tvarkyti reglamentus, kai jau bus įstatymas. Ingrida Kalinauskienė, iš na, skaidrumo pozicijų, vat, kaip jūs šitą situaciją ir ažiotažą kilusi ir skandalą kilusi vertinate, kokia jo nauda visuomeniai ir kaip jūs matot tą problemą, kuri, nežinau, čia ji turbūt ne vien kartinė kažkokia tendencija, galbūt giliau pasikapščius atrastum ir kitose srityse panašių dalykų. Kas vyksta?
Tai visų pirma, tai džiaugiuosi, kad apie tai diskutuojame ir skiriam didesnį dėmesį savivaldai, nes sutikit, nors ir savivalda arčiausiai žmonių, bet labai dažnai ir lieka daug klausimų ir problemų, kurios nėra labai detaliai išnagrinėjamos ar apčiuopiamas. Tai šita yra proga pasikalbėti ir pasižiūrėti, kaipgi čia viskas atrodo savivaldybėse. Ir man tai yra toksai savotiškas bent kelių dalių testas. Taip labai gal lengvai tas žodis testas atrodo, bet man čia bent kelios dalis yra. Tai visų pirma, išlaidų pagristumas, apie ką jau ir šnekėjom, tai tas kūrybiškumas tikrai galbūt stebina pagrindžiant, kodėl, mažų mažiausiai stebina iš tiesų, pagrindžiant, kodėl tiek lėšų reikia tam tikrom paskirtim. Tai ar geba tarybos nariai ir savivaldybės atsakyti į klausimą, kaip buvo leidžiamos lėšos ir kiek tai buvo daroma pagristai. Man čia yra viena ta testo dalis. Antra, iš tikrųjų, sekant pono Tapino visą istoriją, labai man yra arti klausimo, kaip savivaldybės atsako į užklausas ir kaip bendrauja su piliečiais. Ir man atrodo, kad paprastam žmogui tai irgi siunčia tam tikrus signalus, kad jeigu aš norėčiau teikti užklausą informacijai gauti, tai ar tai yra paprasta padaryti, ar aš turiu galvoti jau ir apie advokatų teisininkų paslaugas, jeigu norėčiau šito imtis. Ir manau, kad savivaldybėm tikrai verta skirti daugiau dėmesio, kaip yra pateikiami atsakymai, kaip yra bendraujama, nes tai siunčia labai aiškiai žinę gyventojam apie standartą, kuris yra taikomas. Na ir trečia dalis yra toks proginis viešumas. Labai dažnai suprantam informacijos viešinimo naudą, kai atsiduriam krizinėje situacijoje ir kai matom, kad jau čia reikia kažką spręsti ir valdyti. Kaip ir ponas Razma sakė, kasgi trukdo pradėti skelbti informaciją viešai. Kodėl turėtų dabar užtrukti savaitės ar mėnesius, kad surastume tokį paprastą atsakymą į klausimą, kaip praleidžiamos tarybos narių lėšos. Džiugu, kad savivaldybės pabiškį pradeda tą informaciją labiau skelbti savo interneto svetainėse, bet iš visos šitos istorijos mažų mažiausiai tikėčiausi, kad ta informacija bus skelbima vienodu formatu, kad mes tos duomenis galėtume matyti vienoje vietoje ir lyginti skirtingas savivaldybės pagal skirtingus pjūvius ir pakankamai detaliai. Ir tikrai nėra priežasties, kodėl taip negalėtų nutikti. Tai man tokios trys dalis, kas ryškėja ir svarbu labai apie tai kalbėti ir dar dėl vienos priežasties, nes mes Lietuvoje žinom, kad savivaldybės yra nurodomas gyventojų kaip vienos korumpuočiausių institucijų. Ir labai dažnai kyla klausimas, o tai ką galima daryti, kaip keisti šitą situaciją. Tai štai konkreti situacija, kur tikrai nėra taip jau sudėtinga imtis veiksmų ir keisti, viskas yra savivaldybių rankose. Tai manau, kad yra puikus pavyzdys, nuo ko pradėti ir kaip užprogramuoti pokytį ir ateinantiem 4 metam, kadangi yra kadencijos pradžia. Gerai, tai dabar kalbant apie tai, ką reikėtų šitoj situacijoje keisti ir kaip ji turėtų tapti posūkio tam tikro į skaidrumą, tašku Vitalijų Mitrofanovį. Vis dėlto yra nuomonių įvairių nuo, nežinau, prezidento Nausėdos, kuris sako, mokėkim fiksuotą atlygį, tai ne užklasinė veikla, yra Seime nuomonių, kad padalinkim ten į 3 grupes savivaldybės ir tada jau pagal dydis, spręskim, koks išmokos dydis. Ką daryti jūsų nuomonė reikėtų, kad nekiltų skaidrumo klausimų ir nepasibelstų į tarybos nario duris vieną rytą agentai su juodom kaukim? Tai, žiūrėkit, vienas dalykas, aš truputį, kadangi irgi pats teisininkas, kartais naudoju teisinės kategorijas, tai man truputį šiek tiek skausmas, kad toksai ažiotažas, kad nu, vis dėlto kaltas ar nekaltas nustato teismas, ne? Tai, sakykime, pradėkime nuo to. Aišku, yra tam tikras moralinės atsakomybės lygmo, kaip yra toks posakis, ne visada, kas būna teisėta, būna teisinga, ne? Tai teisėta, bet vis dėlto, sakykime, teisinga. Kitas dalykas irgi vėlgi, man pačiam teko kažkada sukūro įstaigos vadovo pradėti tyrimą dėl jam skirtų perdėti tų normų. Ir netgi pats parašiau prašymą prokuratūrai irgi, sakykime, tai labai keista atsakymą iš prokuratūros gavau, taip įdomiai atsiminiau šitą frazę visam gyvenimui, kai buvo pasakyta, kad kiekviena nusikalstama veika yra teisės pažeidimas. Bet ne kiekvienas teisės pažeidimas yra nusikalstama veika. Tai šitoje vietoje, aš manau, tai atliks vertinimą, bet kas truputį glumina, kad mes jau šiandien
bandome parodyti, kad čia savivalda visi korumpuoti, visi vagys. Ta prasme, vis tiek savivalda kaip vienas institutas, taip kaip Seimas, ne vienas institutas. Gal gale, jūs jaučiat nuostabą, kad kalama prie kryžiaus visa savivalda, kaip taip, na, aš manau, kad pasėjimo narių kanceliarinės irgi rastų daug problemų ir buvo jų ir panašiai, tai čia visur. Aš nekalbu, kad ir dabar, sakykime, kas dedasi su elektra, kai jinai atpigusi ir jeigu žmogus nesikreipė, kur žymiai didesnės biudžeto lėšos yra sumokamas privačiom kompanijom, už tai, kad tiesiog žmogus nesikreipė prašydamas sumažinti elektros kainą. Tai jeigu žiūrėt valstybės lėšų žalos didinimo, esmė vis dėlto aš matau skaudesnį moralinį, ne, sakykime, kaip politiko, nes aš matau, kad savivalda tai yra vis dėlto toksai demokratijos ir kaip pradinė klasė eiti aukštesnė politika. Aš kartais pojokauju, aš neleisčiau į Seimo, ne vieno Seimo nario, kuris nepabuvo tarybos nariu. Tai taip, tai čia yra tam tikra, sakykime, žala ir kažkuria prasme suvokimo, kad nėra gerai. Bet žiūrėkit, čia gal staptelkim, pratęsim trukus, bet aš noriu, kad Andrius Tapinas sureaguotų dar į tą vietą, kad nu vat visa savivalda kalama prie kryžiaus ir jaučia merai, kai kurie nuoskauda dėl to, Andriau, nuoskauda dėl to, kas... Ne, tai mes nejaučiam nuoskaudas, vienas dalykas, kitas dalykas, aš tik baigsiu mintį, kad vėlgi iš teisinės pusės, esmė reikia sukurti sistemą, kaip aš sakau, nereikia džiaugtis pagavus vagio. O sukurti tokią sistemą, kas labai pritariu, tai asociacija ir pasisakė dėl viešinimo, sakykime, ir dėl kažkokio aiškaus standarto, kažkokios išmokos, kas yra ir dabar savivaldybės analogija senunaičiam. Pavyzdžiui, pas mūsų savivaldybėje mokama 30 eurų senunaičiui ir mes nekontroliuojam, ar tu tai išleisi kūrui, ar taip, tiesiog, kad tu rūpintumė savo atstovavimu, savo bendruomenį. Kažkokią stabilią sumą duodi ir tada jau pasitiki žmogum, ką jis nori su ja tą daro. Gerai, tai... tokia krypti sprendimo. Žiūrėkit, tuoj pakalbėsim apie tai, ką daryti, bet Andriau, vat dėl to tokio vat Vitalijaus, aš nežinau, sakė ne nuoskauda, bet aš girdėjau tame balse, kad maždaug vat gniuždot pasitikėjimą tokia svarbia, apatinė, bet labai svarbia visuomeniai valdžio šaka. Mes gniuždom. Tikrai. Mes gniuždom pasitikėjimą. Skandalas bendrai gniuždo. Aš nesakiau. Daro žalą pasitikėjimą. Aš tiesiog dar galėčiau pridėti, kad taip dar yra problemų viešosiuose pirkimuose, dar yra problemų santykiuose su Kinija, dar yra problemų švietime, yra labai rimtų problemų. Labai rimtų problemų yra kultūros finansavime. Tai nenusukinėkim, nedarykim šito, o Amerikoje muša juodaodžius. Problema yra aiški. Ta prasme, ar reikia džiaugtis, kad pagavom vagį, nu tai dėl vagies nustatys teisėsauga, mes dėl šito nesiginčiam. Ar reikia džiaugtis, aš tai nesidžiaugiu visiškai, bet aš turiu tam tikrą, nu, tyriančiojo žurnalisto azartą pasižiūrėti, o kokiegi vis dėlto tie mastai yra. Ir aš kai matau, kokie vyksta kova su kai kuriom savivaldybėm, aš pavyzdžiui nebejoju, nes kitą savaitę turbūt ir atmenėmės parašysim prašymą ir aš nebejoju, kad Vitalijus tikrai tą informaciją mums suteiks ir galėsim ją ramiai analizuotis, bet su kai kuriam savivaldybėm vyksta mūšiai. Pavyzdžiui, šiandien, jeigu aš galiu tokį trumpą pavyzdį, nes labai konkretus pavyzdys, šiandien man atsiuntė ištrauką iš naujo Šakių komiteto posėdžio, kuriame naujas meras, kuriame jis yra, sako, kodėl, klausė senos tarybos narių, sako, kodėl aš dirbu trečią dieną, naujai prisiekęs meras. Tai kodėl aš gaunu teisinę pretenziją iš Tapino? Ir jie jam pradeda aiškinti, kaip čia viskas vyko, kaip čia nesąmonių mes norim. Ir tada paaiškėja, kad Šakiuose yra toks bardakas, kad tarybos nariai kažkokiu būdu sugeba gauti pinigus, nepateikdami jokių dokumentų. Ta prasme, dokumentai lieka pas tarybos narius. Ir man tada administracija sako, tai tu eik ir prašyk pas tarybos narius. Bet tarybos nariai tau neduos, nes mes čia privačiam čiate pasikalbėjom su jais ir jie visi atsisako tau duoti. Ir tada kažkuris iš teisininkų naujųjų sako, žinokit, bet nu, tam rašte yra parašyta, kad tai yra vieši finansai ir viešas interesas. Mes turėsim pasiimti ir tada tokie visi nuliūdę. Bet matom naujo mero problema, ar ne, jis čia juk ne jo problema, jis sako, kodėl aš turiu dabar šitą problemą spręsti. Ir mes matom, kad nu va, kokia yra situacija. Ir, pavyzdžiui, tai yra pirma savivaldybė Lietuvoj, su kuria aš užtinku, kad ten nereikia pateikti dokumentų savivaldybės administracijos apskaitos skyriui. Ten tiesiog, aš nežinau, kaip ten būdavo, ten jie sakydavo, mes turim tos dokumentus, savivaldybė sakydavo, tikim ar kažkaip kitaip. Tai šitas dalykas panašu, kad Šakiuose irgi baigsis. Ir mes šitas problemas turbūt spręsim kartu. Teks bus nemalonių periodų. Bus nemalonių periodų
ir savivaldai bus nemalonių periodų partijų lyderiams, kurie turės pademonstruoti tą skaidrumą, kurį mums žadėjo. Mums partijų lyderiai visi žadėjo aukščiausius skaidrumo standartus. Kol kas aš negirdėjau dar nei vieno, net murmtelėjo iš partijų lyderio, lyderių, kad nu, gal kažkas yra negerai, gal kažką reikia daryti su mūsų partija. Buvo teisybės dėlei iš Seimo pirmininkės tam tikros reakcijos, ką daryti, susitikimas su merais, tai pripažįstama lyg ir problema, bet aš suprantu, kad sprendimo ieškoma fiksuoto atlygio, didesnio, mažesnio, bet sakykim, susitarkim dėl fiksuoto atlygio ir tada jau ten nepriekabiaukim dėl čekio kažkokio ten. Ar tai būtų sprendimas, Andriu? Aš siūlyčiau, kad tai tau tokį sprendimą priimtų savivaldybių reikalų ekspertai, teisininkai. Nes, pavyzdžiui, aš kaip supratau iš šiandienos spaudos konferencijos Seime, tai mokėti fiksuotą atlyginimą žmogui, kuris, pavyzdžiui, pusantro etato dirba kažkokiam uabe, jau būtų tam tikras kažkoks teisinės problemos. Tai aš tikrai neturiu pasiūlymų, nes aš ne ekspertas, bet mes tikrai turim ekspertų. Mes turim asociaciją, mes turim teisininkus, mes turim politikus. Ir jie gali ramiai išdiskutuoti, ar tai yra fiksuotas atlyginimas, kaip vieni sako, ar tai yra fiksuotas kanceliarinės, ar tai yra tiesiog nupirkimas darbinės įrangos, kaip kažkas siūlo kompiuterius nupirkti. Aš tik tai labai palaikau vieną vienintelę kol kas idėją, kuri man atrodo nereikia jokių čia didelių diskusijų, ją reikia imti ir savivaldybėms įsidiegti arba nacionaliniu lygiu, arba kiekvienai savivaldybei, tai yra nepriklausomas auditas. Neveikia audito sistema, kai yra savivaldybės viduj. Kai aš imu tą pavyzdį dažnai, kai Neringos savivaldybės kontrolierė yra valdančiosios tarybos koalicijoje esančio tarybos nario žmona, nu kaip jis audituos savo vyrą? Nu nekaip jis nesaudituos savo vyro išlaidų ir visų kitų dalykų. Tai nepriklausomas auditas, manau, kad būtų didžiulis žingsnis savivaldybių ateičiai, norui parodyti, kad mes nuo šiol norim dirbti skaidriai. Nu, pasitikėkit ir pasipadėkit mums atgauti tą pasitikėjimą. Tai šitas, mano galvas, sprendimas yra puikus. Trumpa pertraukėlė, Andrius Tapinas, Vitalijus Mitrofanovas, Ingrida Kalinauskienė ir Jurgis Razma, netrukus grįšim. Kągi, grįžtam finaliniam laidos akordam. Andrius Tapinas, visuomenininkas Laisvės TV įkūrėjas, Vitalijus Mitrofanovas Akmenės savivaldybės meras, Ingrida Kalinauskienė, Transparency International Lietuvos biuro vadovė ir Jurgis Razma, Seimo pirmasis vicepirmininkas. Auditas čia buvo prieš pertrauką kaip sprendimo kryptis, fiksuotas atlygis, jį aptarėm. Ingrida, jūsų nuomonė. Kokio reikėtų standarto, kad jis nekeltų abejonių Lietuvos mokesčių mokėtam, Lietuvos visuomeniai, kad jų pinigai naudojami neskaidriai, grobstomi ir panašiai? Tai visų pirma, jeigu atsispirt nuo ten, kur esam dabar, tai labai tikėčiausi aiškios politinių partijų lyderių reakcijos ir aiškaus konstatavimo, kad taip yra problema ir taip mes ją norim spręsti. Nes dabar susidaro įspūdis, kad kaip ir su kiekviena tokia vat krize ar skandalu, yra tarsi laukiama, kad praeis ir tada viskas grįš į įprastas vėžes. Tai tikrai norisi aiškios pozicijos, kas bus daroma kitaip per ateinančius 4 metus, kad tai nepasikartotų. To paties tikėčiausi ir iš Lietuvos savivaldybių asociacijos, kad suburs bendruomenę, priims bendrą standartą, kaip kitas veikimas turėtų atrodyti. Na ir trečias dalykas yra viešumas, ką jau minėjau ir pradžioje. Tai tik viena, kad savivaldybės skelbė, pradėjo jau netgi kai kurios, mačiau ir skelbti tos duomenys viešai savo interneto puslapiuose, bet labai norėtųsi matyti viską vienoje vietoje ir sekti, kaip tas keičiasi. Nes nepriklausom nuo to, kokie rėžiai darbo užmokesčiui ir atlygiui bus priimti, mes jau kalbam apie lėšų pagristumą ir efektyvumą. Tai tas klausimas vis tiek lieka, kaip žinoti, kad nepriklausomai nuo skiriamų lėšų dydžio, tos lėšos bus panaudotos tinkamai ir pagal paskirtį. Pone Razma, kokį sprendimą šitoj situacijoje matytumėt jūs? Aš suprantu, kad Seime taip pat ne iki galo sutariama, ar įstatymų reikėtų nustatyti kažkokias išmokų lubas, ar turėtų diferencijuoti savivaldybėms. Na, variantų yra viešai svarstoma įvairių. Ar apskritai reikėtų savivaldybei, žinot, iš centrinės valdžios pasakyti, jums lubos tokios išmokų ir tam jūs galite skirti, ar nereikėtų to daryti jūsų? Tai matot, anksčiau, kaip sakiau, gerbiant savivaldos tą savarankiškumą,
ir buvo nenustatytos lubos. Bet matom, kad tas sukėlė neigiamas pasiekmes ir aš nematau aiškių ženklų, kad savivalda į tą situaciją rimtai reaguotų ir pradėtų tvarkytis. Jeigu tai būtų atsitikę, gal iš tikrųjų mes pasakytumėm, nu, viską jie tvarkosi ir dabartinio įstatymo rėmuose viską gali susitvarkyti savo reglamentus ir nustatyti, ką reikia. Tai dabar reaguojant vis dėlto į tą situaciją ir nematant rimtų savivaldybių reakcijų, aš esu įregistravęs vieną pataisą vietų savivaldos įstatymą ant greitųjų, jeigu nebūtų iš esmės keičiama dabartinė sistema, tiesiog dėl tų išmokų nustatyti tokias pagristesnės ribas. Na, aš parašiau 1/10, kol kas vidutinio darbo užmokesčio, tai yra 150 eurų. Taip mano vertinimu, galima su tokia suma apsieiti, tai tarkim, vienas kuro bakas degalų 60 eurų, ten internetas, telefonas 20-30 eurų mėnesinis mokestis. Dar šiek tiek lieka lėšų viešinimui ir kokiom smulkiom kanceliarinėm išlaidom ir sutelpam į tą sumą. Tai vienas... Mažieji miestai nereikėtų diferencijuoti. Na, žiūrėkit, kartais ir mažesniuose miestuose tarybos nariai gyvena šiek tiek išsibarstę, važiavimų išlaidos didesnė, didžiosiuose miestuose, aišku, daugiau tų posėdžių, daugiau projektų, tai pagal tai juk susidaro tų išlaidų išklotinė ir atitinkamai tiesiog tą bendrą ribą reikia objektyviai vertinti, kokia ji gali būti, kad visi tiltų. Ten surikiuoti savivaldybės pagal skirtingas ribas būtų pakankamai sudėtinga ir nemanau, ir per daug smulkmeniška Seimo lygių, aš manau. Dėl tų pastovių išmokų, nu, galima ir tai diskutuoti, aišku, bet čia yra problemų, man atrodo, dabartinė sistema, kai yra numatyta mokėti už dirbtas konkrečias valandas, yra objektyviai teisingesnė. Jeigu kažkuris tarybos narys daro aktyvius susitikimus su rinkėjais, dalyvauja visose posėdžiuose, nu, jis gali deklaruoti daugiau tų valandų ir gauti daugiau išmokų. Galbūt šiandien numatytas ten koeficientas yra mažokas ir kai tarybos nariai vardina, kiek jie realiai gauna, jeigu tai yra 20-30 eurų, turbūt jiem gal ir nepatogu sakyti kažkur viešai, kad tiek te vertas jų darbas, jeigu tai mes suvokiam kaip tam tikrą atlygį už darbą. Tai čia yra ta vieta taisytina, bet vėlgi turim numatyti, kad čia gali būti piknaudžiavimo, irgi reikia galvoti apie tam tikrus mechanizmus, bet dalykas, dėl kurio tikrai nėra ginčių, man atrodo, viešinimas ir kuo detalesnis, tai veiktų, mano supratimu, kaip geriausia prevencija. Nepriklausomas auditas, kuris čia buvo paminėtas, gerai, bet ar savivalda, sakykime, sutiks, kad mes numatytumėm, jog valstybės kontrolė gali juos audituoti. Kiek, kai buvo anksčiau apie tai užsiminta, savivaldybė asociacija stodavo piestu, kad čia yra žiaurus pažeidimas jų savarankiškumo, nes jeigu jie tą nepriklausomą auditą patys užsisakys, tai aš nededu jokių vilčių, kad čia ką nors iš to mes išlošim. Bet, ponia vicepirmininkė, valstybės kontrolės audito išvados neretai yra nevykdomos arba rekomendacinės, tai irgi negarantuoja, kad jos bus įvykdytos. Nu, vis dėlto jos neblogai vykdomos ir Seimo audito komitetas prižiūri tą vykdymo lentelę ir jų paskelbimas jau irgi yra rimtas dalykas. Tai... Pone Mitrofanovai, žinot, iš Jurgio Razmos maždaug, jeigu nieko nedarysit, sureguliuosim tuo įstatymais viską ir ką dėl audito galvojat ir fiksuoto atlygio, 150 pavyzdžiui, gana, negana? Limito. Žiūrėkit, visada džiugu, kai žurnalistai pradeda tyrimą ir Seimo nariai bando dalyti savo kažkokius. Supratot, aš matau dabar netgi varžytuvės, kuris Seimo narys daugiau kokių pasiūlymų pateiks. Nors asociacija, kai sakoma, tikrai jau pasisakė ir išplatino viešą pareiškimą dėl apmokėjimo ir būtino viešinimo internetiniuose puslapiuose. Galiu pasakyti, STT padarė 42 savivaldybių reglamentų ir tvarkų apmokėjimą
savo analizę ir yra jau pateiktos išvados, netgi pasiūlyčiau Seimo nariam pasiskaityti, ten pateikti tam tikrai geri pavyzdžiai, kaip tai turi būti sureglamentuota ir dėl ko. Galiu dar pridurti, kad valstybės kontrolė pavedė kontrolių tarnybom visose savivaldybėse atlikti 22 metų tarybos nario išmokėjimą. Valstybės kontrolė dabar jau laukia irgi tyrimo, sakykime. Tai čia dabar visi suveikia. Ir visi dirba, ir dabar įdomu, kaip viskas sueis į vieną krepšą ir kokį pasiūlymą. Nors tikrai matau labai paprastų dalykų ir dabar veikiančių įstatymuose, kur kiltų klausimas. Pavyzdžiui, yra nuostatas savivaldos įstatyme, kiekvienas tarybos narys privalo rinkėjams atsiskaityti už savo veiklą. Bet nėra apibrėžta, kaip jis tai privalo padaryti ir kiek tarybos narių atsiskaito. Tai gal reikėtų papildyti ir už panaudotas savo veiklai lėšas. Kur kiekvienas tarybas turėtų viešinti internetiniam puslapyje savivaldybės prie tarkim. Aš sutinku ir mes pripažinkim, kad mes neatrasim sistemos, kurdami, bandydami kažkur rasti tą idealiausią, kad tam tikro korupcinio, sakykim, pobūdžio ir kažkokių kitų veikų didžiausia prevencija vis dėlto pripažinkim yra viešumas, viešinimas. Ir šitoje vietoje... Tai, jeigu žmogus nesažiningas, jo neprivers laikytis sažiningumo joks įstatymas, ar ką? Tai vat vienas dalykas. Kitas dalykas, aš vis dėlto galvoju, kad klausimas į ateitį vis dėlto, kokią mes norim turėti valdžią. Tai kas yra vis dėlto tarybos narys? Aiškiai, apspręskim, ar tai vis dėlto politikas. Nes šiandien pagal įstatymo tarybos narys nėra politikas, nėra politinio apmokėjimo ar atlyginimo nustatyti jam kažkokie dydžiai. Nors visos prievolės ir priesaika konstitucijoje jis privalo. Jisai praranda privatumą, jis privalo viešinti. Yra sudėtinga šiandien daugelį partijų jau į sąrašus rasti tarybos narių. Kai kurios šitos problematikos, aš manau, kai kur iš to tokio, žinot, kaip aš sakau, ateinančių ir gal šiokių tokių nesažiningų veikėjų, kurie, nu, kodėl nepabūtų tarybos narių. Ta prasme, šiai dienai manyčiau, kad mes turime suprasti, kad tarybos nario veikla, jinai turi būti tam tikro atlygio. Ir kaip sakot, o kaip nustatyti? Tikrai aš pripažįstu, Vilniuje tarybos posėdis vyksta visą dieną, Akmenėje 2 valandas, Vilniuje 101 klausimas, Akmenėje gal 35. Aš tai manau, kad idealiausias vis dėlto variantas reikėtų pripažinti, kad tai būtų tam tikra dydžio išmoka, nediferencijuojant, nes kaip ir sakote, man šiandien kai kurie žmonės nenori pildyti dalyvavimą tarybos posėdėje, nes sako, mano darbovietė, aš uždirbu žymiai daugiau. Ta prasme, jo neturi sutapti laikas darbovietės ir tuo metu, kuris nustatytas atlygis. Man neapsimoka būti tarybos nariu. Tai klausimas, kokia kokybė tarybos nario, kiek jis iš tikrųjų atsakingai vykdo savo pareigas. Tai manyčiau, kad išmoka kažkokia diferencijuota, taip kaip šiandien diferencijuota yra mero atlyginimai pagal savivaldos dydį, pagal, tarkim, gyventojų skaičių, būtų ko gero du pagrindiniai aspektai, kas ateity neleistų piknaudžiauti ir mes čia galim šiandien moralizuoti, sakyti, kur čia moralė, kur ta politika ir taip toliau, bet aš sakau, turi būti sukurta sistema, kuri tai dengtų leisti piknaudžiauti. Ingrida, jūs norėjot reaguoti, kas padėtų susitvarkyti jūsų nuomonę? Norėjau reaguoti klausimą, ar yra tarybos nariai politikai ar ne. Tai po ranka turiu valstybės politikų elgesio kodeksą ir yra aiškiai apibrėžta, kad valstybės politikai yra asmenis įstatymų nustatyta tvarka išrinkti Seimo nario, Respublikos prezidento, Europos parlamento nario, savivaldybės tarybos nario ar savivaldybės mero pareigas ar paskirti vyriausybės nario, savivaldybės mero pavaduotojo pareigas. Yra aišku prisiminti, kad tarybos nariam yra taikomas valstybės politikų elgesio kodeksas, kaip dar vienas iš papildomų dokumentų ir teisės aktų. Ir jame yra irgi numatoma, kad valstybės politikų elgesio principai, kuriais jie turėtų vadovautis, yra teisingumas, sąžiningumas, skaidrumas ir viešumas. Tai manau, kad kai iškyla tokie klausimai, kuriuos diskutuojam šiomis dienomis, tai yra proga ir parodyti, kaipgi iš tikrųjų tos vertybės atsispindi jų veikloje. Andriau, trumpa replika. Iš tų išvardintų politikų tarybos nariai yra vieninteliai, kuriem nenustatytas joks apmokėjimas valstybės tarnybos įstatymo kaip politikui. Visiems kitiems. Čia jūs matot problemą. Kuo tai baigsis, Andriau, jūsų nuo, jūs stebint reakcijas, čia sujudimą vis ar Seime, ar tarybose, tą kartais ir gynybiškumą, ir skydus, ir nebendradarbiavimą, vis dėlto jūsų nuomonė.
Kokio, sakykime, rezultato iš to galim sulaukti, nes kiek kalbu su žmonėm, yra daug nusivylimo, mačiau, paburbuliuosit maždaug ir viskas čia, kaip buvo, tai bus ar nebus, neliks kaip buvę? Nemanau, kad liks kaip buvę. Baigsis kuo? Baigsis daugeliu iki teisminių tyrimų. Kuo patys tyrimai baigsis, aš tikrai negaliu prognozuoti, ar tai bus teisminiai procesai. Kai kurie politologai, sako, atsistatydinti turėtų tie, kurie tikrai jau ten labai rimtus pažeidimus ar net nusikaltimus padarė. Tai aš manau, kad kai mes pamatysim pirmuosius rezultatus tyrimų iki teisminių iš STT ar generalinės prokuratūros, ir jeigu jie bus nepalankus toms savivaldybėms, tai mes pamatysim domino efektą. Tikrai niekas nenorės laukti savo eilės, jeigu jie matys, kad teisėsauga nusprendžia, kad vis dėlto yra pažeisti įstatymai. Tai mes matysim šitą dalyką. Mes matysim tam tikrus moralinius dalykus, kuriuos turės išspręsti skaidrumo mums žadanti valdžia ir politinės partijos. Mes matysim grąžinimą pinigų į biudžetą. Tai mes matysim visą tai, kas ateis iš praėjusios kadencijos. Kaip mes eisim toliau, tai vat aš manau, kad mes eisim toliau pozityviai. Savivalda mums reikalinga stipri. Aš manau, kad turėtų pasikeisti tam tikrą dalį savivaldos. Aš žinau, kad nėra iš kur tų žmonių paimti, kaip visos partijos sako. Nu, irgi. Tai, ponai, jūs, mums buvo šita situacija labai patogi. Aš kalbu apie nacionalinio lygio politiką. Nususinti savivaldą ir po to pradėti skūstis, kad oi, neina žmonės į savivaldą. Tai sudarykim sąlygas, padarykim žingsnius, kad būtų tas pasitikėjimas savivalda padidintas, kad žmonės jaustųsi oriai ten dirbdami, kad jie iš tikrųjų norėtų ateiti dirbti vardan rajono, kai jie eina, ar dėl miesto savo, kai jie eina į tarybą, o ne dėl to, kad jie mato galimybę susikombinuoti 12 tūkstančių eurų per kadenciją. Ir aš manau, kad nu, čia bus toks krikštas ugnimi, bus labai nudegusių žmonių, bus tikrai nemalonių situacijų, bet aš galvoju, kad mes pajudėsim į priekį. Finaliai išeisim stipresnį ir savivalda taps stipresnė. Manau, kad tai. Kągi, dėkui visuomenininkui Laisvės TV kūrėjui Andriui Tapinui, Vitalijui Mitrofanovui, Akmenės rajono merui, Ingridai Kalinauskieniai, Transparency International Lietuvos biuro vadovei ir Jurgiui Razmai, Seimo vicepirmininkui. Ačiū šią laidą žiūrėjusiems, gražaus visiems vakaro ir likit su Delfi televizija.